Šiandien norėčiau pakalbėti apie tai, kad mums negalima pasiduoti. Niekada. Mes neturime jokios priežasties pasiduoti. Ir norėčiau pradėti nuo Mato Evangelijos 11:12. Ir nuo Jono Krikštytojo laikų iki dabar Dievo karalystė patiria prievartą. Į ją stengiamasi grobti jėga. Ir šitą rašto vietą galima traktuoti įvairiai, bet šiandien norėčiau pabrėžti va tokį išsireiškimą. Agresyvus tikėjimas. Tikėjimas, kuris grobia tai, kas jam priklauso. Ne iš Dievo, aišku, grobia, nes iš Dievo grobti nereikia, todėl kad Dievas nieko nesulaiko. Karalystė mums jau yra dovanota, mums nereikia iš Dievo rankų plėšti karalystės. Mano sąmoningas kaip krikščionio gyvenimas prasidėjo nuo 1976 metų. Ir per visą savo jau dabar ilgą tikėjimo laiką aš jums galiu pasakyti, absoliučiai didžioji krikščionių dauguma, masė tikinčių žmonių gyvena nepalyginamai žemiau to lygio, kuris jiems yra Dievo karalystės skirtas ir mes jį turėtume patirti dabar, kol gyvename šitoje žemėje. Matote, problema yra ta, kad Dievas mus pašaukė ne į įprastą, bet į antgamtinį gyvenimą. Niekur nei Evangelijoje, nei Dievo planuose nenumatyta, kad mes tiesiog gyventume kaip paprasti žmonės, kurie nepažįsta Dievo. Mes iš tiesų turime privilegiją, galimybę ir esame pašaukti gyventi iš karto vienu metu dviejose išmatavimuose, šitame natūraliame, fiziniame, matomame išmatavime ir taip pat dvasiniame, antgamtiniame išmatavime. Ir tas dvasinis išmatavimas ir yra išmatavimas, kuriame yra ir Dievas. Ir kai fariziejai priekaištavo Jėzui, kai šis vadino save Dievo sūnumi, koks jis ir buvo, žiūrėkite, ką Jėzus jiems atsakė. Argi jūs neskaitėte, kas parašyta, kad aš dievais pavadinau tuos, pas kuriuos atėjo Dievo žodis? Ir šiaip raštas negali būti paneigtas. Ir psalmėje tikintieji yra vadinami aukščiausiojo susirinkimu. Tai yra mes susirenkame, susibūrėme kartu su aukščiausioju, bet didžioji mano ir brolio ir sesių dalis gyvena visiškai tokį bejėgį, jeigu galiu tai pasakyti, bedvasį, impotentišką gyvenimą. Mes iš tikrųjų nesuvokėme nei tos jėgos, nei galios, kuri iš tikrųjų jau dabar yra mums prieinama ir kurią turėtume naudoti. Ir jeigu mes ją suvoktume, mes žinokite, labai agresyviai, drąsiai, netgi žūliai naudotume savo tikėjimą. Ir aišku, jūs suprantate, kad aš dabar nekalbu apie tokią fizinę agresiją, duoti kažkam į dantis, muštis, nors kartais manyčiau yra situacijos, kai reikia ir tai padaryti. Bet sakydamas agresyvus tikėjimas, aš labiau turiu omenyje pačią nuostatą. Kai tu esi nusiteikęs paimti, turėti visą tai, ką Dievas tau yra davęs. Ir tu neatsitrauksi, tu nepasiduosi, tu nesusitaikysi su nieko mažiau. Va tai yra agresyvi tikėjimo nuostata, suprantate? Tai yra panašu tai, ką Andrew sako. Tu turi nekęsti ligos. Tu negali su ja susitaikyti, tu turi jos nekęsti. Kaip tu drįsti net paliesti mano kūną laukiščią? Ir žinote, susipažinęs su Andriumi, aš kažkaip užsikrečiau jo požiūriu. Ir aš sakau, viešpatė, aš ne tik, kad aš noriu išgyti tikėjimu, aš noriu vaikšti dieviškoj sveikatoj. Aš noriu vaikšti dieviškoj sveikatoj, kai lyga netgi nepriartėja prie manęs, kai ji nuo manęs atšoka. Žinote, prieš 10 metų toks buvo įvykis, kurio pasidalinsiu. Aš tiesiog vieną kartą sportavau, kaip ir buvau įpratęs, ir va dešiniai pusėje, ten, kur baigėsi šonkauliai, pajutau kažką esant. Man kažkaip taip kaip sugnybė, aš tiesiog supratau, kad ten kažkas yra. Toks buvo momentinis skausmas. Aš galvoju, gal šiaip ten kažkoks raumenų skausmas nedidelis, taip kad nekreipiau dėmesio, bet kadangi aš tai jutau dar 2-3 mėnesius, tai nutariau kreiptis į gydytoją dėl šventos ramybės, kaip sakant.
Na jau ir sakau, žinai, va čia va, po šonkaulės dešiniai pusėje kažkas pas mane yra. Jisai mane apžiūrėjo, sako, nu nieko nematau. Aš sakau, taip žiūrėkit dar geriau, tikrai aš žinau, ten kažkas yra. Gydytojas nesutiko, sako, nu niekaip jūs išsigalvojat, gal tiesiog šiaip pas jūs čia emociškai kažkas. Sakau, klausykit, aš šitam kūne gyvenu pakankamai ilgai. Ir aš jums sakau, kad ten kažkas yra. Gerai, gydytojas nusileido iš mandagumo ir padarė tyrimą. Ir žinote, fotografijai pasimatė, kad ten yra darinys ir pasirodo, ten buvo vėžinis augliukas. Tai, kaip jie po to ištyrė, buvo jungiamajame audinyje augantis vėžinis auglys ir jis buvo vadinamas agresyviaja fibroma. Jis auga į išorę ir gali išaugti iki labai labai didelių dydžių. Ir kaip mes kalbėjome su gydytoju, kad dažniausiai žmonėms jis išaugo iki greipfrukto dydžio, ta prasme, žmonės dar būna gyvi, kai jis užaugo iki greipfrukto dydžio. Taigi man pradėjo gydymą ir mes darėme viską chemoterapiją, įvairiausias procedūras, ko mes tik nedarėme, bet tas auglys nemažėjo, bet augo. Ir pagaliau man prirašė vienas iš piliulių, aš net nesimenu pavadinimo. Ir žinote, kadangi aš su afroamerikietis, mano oda yra labai gražios, ryškios, tamsiai rudos spalvos. Taigi aš pradėjau gerti tas piliulės ir kartą žmona žiūri mane, sako, klausyk, tu pašviesėjai. Aš sakau, kaip suprasti? Sako, tikrai, tavo oda šviesėja. Aš sakau, ne, nu tai gal žiemą šiek tiek ir pašviesėjo, bet kodėl čia turėčiau pašviesėti? Ir žinote, aš paskui pradėjau pastebėti, tikrai, mano rankos pašviesėjo keliais tonais. Na va, galvoju, radau natūralią odos šviesinimo priemonę. Dabar galbūt galėsiu kraustytis kur nors į Baltųjų rajoną, gal net įsidarbinsiu kokioj nors valdančiai pozicijai. Jokauju. Tai matote, noriu pasakyti, kokius vaistus aš gėriau. Jie netgi šviesino mano prigimtinį pigmentą. Taigi užmiršau pasakyti pačioj pradžioje, kol tas auglys dar buvo visiškai nedidelis, jie man jį išoperavo, bet jis pakankamai greitai ataugo, taigi buvo skirtas įvairus gydymas. Ir kadangi jis augo ir pakankamai išsiplėtė, gydytojas man pasakė, žinai, mums visgi reikėtų jį operuoti, bet kadangi jisai, kaip sakant, plečiasi ant visų tavo šonkaulių, vienintelis dalykas, kaip mes galime garantuoti, kad jis nunesuės tavęs, mums reikia tau išpjauti visus dešinės pusės šonkaulius. Ir mes tau tada įstatytume ten protezus, dirbtinius šonkaulius, ir tada kažkur iš tavo kūno išpjautume odos gabaliukus, kad galėtume juos apauginti, ta prasme, odą. Štai kokią aš turiu tau išeiti. Nieko daugiau negaliu padaryti, nes mes negalime sustabdyti šito auglio augimo. Aš pasibaisėjęs klausiausi ir sakau, klausykit, o kiek laiko užtrunka tokia operacija, vat apie ką jūs dabar pasakot. Na, žinai, kažkur daugiau negu 12 valandų. Ir aš sakau, dieve, ar koks nors žmogus gali, koks nors pacientas ištverti operaciją daugiau negu 12 valandų? Gydytojas sako, nu būna, kurie ištveria. Ir ką aš jums galiu pasakyti? Šiaip tai aš esu tikėjimo žmogus. Man patinka tikėti. Man patinka tikėti Dievo žodžiu. Man patinka Biblija, bet aš lygiai taip pat esu tikras amerikietis. Pas mus Amerikoje yra įprasta rimtai žiūrėti gydytojų žodžius. Ir taigi, kai aš tada pradžioje kreipiausi į gydytoją ir jie man išoperavo tą auglį, kuris buvo dar mažas, aš galvoju nieko tokio. Bet dabar man gydytojas siūlo gydymą, kuris, nežinau, kaip sakant, geriausiu atveju padarys mane invalidu. Ir šiaip jis gal net nėra labai suderinamas su gyvybe. Ir žinot, išgirdus va tokį pasiūlymą, kaip sakant, priejus prie tokios ribos, mano viduje pakilo mano dvasinis žmogus, tai, kas mane tiki. Ir aš paskiau, stop. Pabaiga. Va šitos ribos aš nebeperžengsiu. Šetone, aš per ilgai tave toleravau. Palik ramybėj mano šonkaulius. Ir grįžęs namo pradėjau melstis, viešpatė, tu davei man šitos šonkaulius, aš gimiau su šitais šonkauliais ir aš norėčiau išeiti iš tos žemės, turėdamas į juos visus. Ir aš nesiruošiu leisti gydytojams juos pašalinti. Man jų reikia. Tai yra mano šonkauliai. Ir taip besimelsdamas aš supratau, kad kažkaip aš pats turiu
labai rimtai apsispręsti, ko aš noriu ir ko aš tikiu. Aš turiu nuspręsti, ko baigsi šitą situaciją. Ir nesakęs dar nieko savo žmonai, grįžau pas gydytoją ir sakau, gydytojau, kaip jūs galvojate, kas atsitiks, jeigu aš atsisakysiu operacijos? Gydytojas pakėlė akinius, sako, tu mirsi? Viskas, jokių pasirinkimų daugiau nėra. Vėžys tave suės. Tada paklausiau, o jūs esate matęs, kaip tiesiog vėžiniai augliai išnyksta iš žmogaus, nors jūs nelendat prie jų? Jis nusijokė, aš girdėjau tokių pasakojimų, bet manau, žmonės išsigalvoja, tiesiog žinai, ramina patys save. Ir aš asmeniškai nesu nei karto matęs tokio dalyko, kad vėžio auglys imtų ir dingtų be medicinio įsikišimo. Ir aš pasakiau, tai ruoškitės gydytojau, pamatysit pirmą kartą savo gyvenime, kaip tai vyksta. Taigi grįžau namo ir po to kiekvieną dieną, ryte, per pietus ir vakare, aš atsiskirdavau dėl Dievo žodžio ir sakydavau mano kūnui, koks jis turi būti. Ir aš sakiau, vėžiai tu turi vardą, bet tavo vardas nėra aukštesnis už Jėzaus Kristaus vardą. Ir naudodamasis man suteiktų viešpaties vardu, ir jo palikta man valdžia, aš įsakau tau nudžiūti ir pasitraukti lauk iš mano kūno. Pasitraukiu lauk iš mano kūno ir nedrįsti daugiau niekada grįžti. Ir aš tai dariau kiekvieną dieną, aš tai dariau ryte, vakare, atsikėlęs naktį. Ir aš neprisimenu kada, bet tas auglys pradėjo mažėti. Jis pradėjo nykti. Štaigi galit pasižiūrėti mane dabar į jokio gydytojo įsikišimo. Esu toks, koks turiu būti. Ant manęs nėra nieko nereikalingo. Bet ką aš noriu pasakyti? Aš turėjau būti agresyvus, suprantate? Aš turėjau išplėšti savo priklausantį išgydymą. Aš turėjau labai rimtai apsispręsti. Aš nebegalėjau toleruoti nieko, kas nėra iš Dievo mano gyvenime. Jūs galvojate, Dievas norėjo, kad aš mirčiau nuo to idiotiško vėžio? Aišku, kad ne. Bet kol aš rimtai apsisprendęs, nepasinaudojau savo skirtų autoritetu, vėžys naudojosi ir ėdė mano gyvybę. Ir aš galiu pasakyti, brangiai mano broliai ir seserys, mes esame per daug tolerantiški velniui, mes susitaikom su juo. Mes leidžiame, kad iš mūsų voktų tai, kas priklauso mums. Ir Dievas to nenori. Jis davė viską, kad mes gražintume tai, kas yra iš mūsų pavokta. Viską, kas išstoja prieš tave, tu turi nugalėti Jėzaus Kristaus vardu. Ir štai atėjo ta šviesi diena, kai aš atėjau pas gydytoją, kaip ir buvau žadėjęs. Ir aš sakau, na gydytojau, mes susitikome, apžiūrėkit mane. Jis apžiūrėjo mane ir ten tikrai nieko nebuvo. Aš sakau, gydytojo, matote, jis dingo be jūsų įsikišimo. Gydytojas sako, tikrai jis dingo. Ir kasgi jį paėmė? Aš sakau, Dievas jį paėmė. Jis man sakė, taip, aišku, žinoma, Dievas tau auglį paėmė. Gal geriau padarykime testus, gerai? Taigi, mane testavo įvairiais įmanomais būdais. Tikrino iš visų pusių, darė nuotraukas. Ir štai gydytojas priėjo prie mane su nuotrauka ir sako, žinai, kaip įdomu. Vat aš žiūriu į nuotrauką ir toks įspūdis, kad kažkas tau padarė operaciją. Ten tiesiog taip gražiai viskas yra pašalinta. Atrodo, kad kažkas paėmė ir va taip labai gražiai viską išpjovė, labai tiksliai. Ir aš sakau, taip gydytojau. Yra toks vienas gydytojas, kuris paėmė ir labai tiksliai viską pašalino, labai tiksliai viską išpjovė. Mano brangiai broliai ir seserys, aš tikrai žinau, kad velnas vaikšto apie jūs kaip reumuojantis liūtas ir ieško, ką gali praryti. Jis lenda tai iš vienos pusės, tai iš kitos pusės. Tai vienaip, tai kitaip. Galbūt jis stengiasi pribaigti ar sužaloti tave per tavo darbą, per tavo santykius, per tavo sveikatą. Gal jis tiesiog įsikūrė tavo šalies ar miesto politinėje situacijoje,
kur akivaizdžiai veikia velnės ir tamsa. Taigi, aš nežinau konkrečiai, ką jis stengiasi padaryti, bet aš žinau, kad stengiasi pakenkti, nes tokia jo prigimtis. Bet žinai, man atrodo, laikas yra atsistoti, suvokti, kas tau priklauso, įvertinti padarytą žalą ir agresyviai naudoti tikėjimą. Laikas pasakyti, tu esi po mano kojom, nes Dievo žodis sako, kad Jėzus davė man valdžią, valdžią mindžioti gyvates ir skorpionus ir visai priešo galybei, kad niekas man jokių būdų nepakenktų. Laikas pradėti labai rimtai žiūrėti, suprantate tai? Labai rimtai žiūrėti, reikia apsispręsti. Aš noriu paklausti, jūs patys tikite to, ką sako raštas? Tai yra Jėzaus žodžiai. Vadinasi, tu gali mindžioti gyvates ir skorpionus, tai yra dykumos gyventojai, kurių kandimas yra nuodingas. Ir tu gali mindžioti visą priešo galybę ir niekas tau į jokių būdų nepakenks. Kodėl? Todėl, kad jis tai pasakė. Todėl, kad mes esame visagalio susirinkimas. Mes esame aukščiausio vaikai. Jo vardas El Elyon. Ir mes esame jo vaikai. El Elyono vaikai. Kaip dabar mes galime praktikuoti ir realiai savo situacijose naudoti mums patikėtą valdžią. Tą autoritetą, kurį mums Jėzus ir paliko. Žodžiai. Tikėjimo žodžiai. Tai, ką mes kalbame ir kaip mes kalbame. Laikas išmokti kalbėti valdžios ir autoriteto žodžius į sunkias, bjaurias, blogas, nepalankias situacijas. Žinai, kaip veikia velnės? Jis atneša susiskaldimą. Chaosą. Vienas vertimas sako, kad Baalas yra chaoso dievas. Mūsų dievas yra harmonijos ir tvarkos dievas, o ten, kur ateina velnės, yra chaosas ir netvarka, nes jis pats toks yra. Taigi jis ateina ir atneša tą chaosą, netvarką, susiskaldimą, sumaištį į santykius tarp žmonių, į santykius tarp tautų ir pirmiausia į tave patį. Pasidavidiniai konfliktai, netikėjimas, abejonės, tai kas atneša sumaištį, taip, chaosą. Ir žinote, ką aš pagalvojau? Jeigu jis ateina ir atneša man susimaišymą, tai aš galiu skelbti jam tą patį susimaišymą. Yra chaoso, viršininkas, tegul chaos ir gyvena, tegul būna pasimetęs, tegul susipainio tarp to, ką nori padaryti, ką gali padaryti, ką planavo. Tegul pas jį, jo karalystėje prasideda painiava ir chaosas. Žiūrėkite, kiek yra bažnyčių, kurios nesusikalba tarpusavę iki tokio lygio, kad negali net ateiti vieni pas kitus į svečius, nes vienoje bažnyčioje yra pripažįstama viena tiesa, o kitoje bažnyčioje kita tiesa. Ir kas tai yra? Tai yra velnio darbai, susiskaldimai. Man tenka važinėti po visą šalį, po Ameriką, ir dabar esant tokiai politiniai padėčiai, kokie yra pas mus, dažnai girdžiu bažnyčios vyresniuosius kalbant, ar nelaikas atsistoti mums, susivienyti ir kažką padaryti, kai kažkaip paveikti maždaug tą politinę padėtį. Ir aš sakau, tas laikas kažką padaryti ir paveikti politinę padėtį buvo jau seniai. Daugelis iš jūsų netgi nesiteikėt eiti balsuoti. Kaip jūs norite paveikti politinę padėtį, jeigu nepadarote mažiausių dalykų? Jeigu nesate ištikimi net mažame. Dabar ruošitės daryti revoliuciją, nes aišku, jau kaip sakant, visos ribos yra peržengtos. Bet jeigu jūs neturite tikėjimo, kad jūsų kaip piliečio pareiga gali kažką pakeisti visuomenės gyvenime, kaip jūs galite drįsti ir ryštis padaryti daug rimtesnius, labiau drąsos ir ryšto reikalaujančius žingsnius? Aš norėjau pasakyti, kad reikia naudoti tikėjimą, valdžią, daryti sprendimus ten, kur tu esi dabar. Nereikia laukti, kol viskas taip smarkiai pablogės. Kol mes nuvažiuosime taip toli, kaip yra nuvažiavus, sakysime, mūsų vyriausybė su savo sprendimais. Aš nesakau, kad negalima nieko padaryti ir toj padėti, bet reikia daryti viską dabar, šiandien, toj vietoj, kur esi. Tiek atlikti piliečio pareigą, tiek naudoti tikėjimą savo situacijose. Mums duotas tikėjimas iš tikrųjų smarkiai pranoksta bet kokius ginklus.
tiek ekonominius, tiek politinius, bet kokius ginklus. Jis yra galingas, jis yra pats galingiausias, bet mes jo negalime naudoti daugiau, negu esame įpratę arba esame išmokę jo naudoti. Kiek šiandien tu naudoji tikėjimo realiai savo gyvenime? Kai problema yra nedidelė, kai problema yra maža. Nes paskui, kai užpuola problemos, kurios yra kaip kalnai, kurios yra globalios, kai siautė, kaip sakant, tamsybės jėgos visame pasaulyje, ten irgi reikia naudoti tikėjimą ir tikėjimu galima viską nugalėti, tačiau tu turi mokėti naudoti tikėjimą. O jeigu tu ją nenaudoji dabar, čia ir dabar, kai problemas yra mažesnių mastelių, naivu tikėtis, kad tu staiga kažkaip imsi ir pakilsi veikti tikėjime, kai problemos, kaip sakant, apie tave įsirikiavo kaip galijotai. Todėl aš raginu jūs pradėti naudoti tikėjimą šiandien ir dabar. Ir naudoti jį agresyviai, neatlyžti, nesusitaikyti su problemom, kol jos yra mažos ir menkos. Nes matote, kokiais laikais gyvename. Aš manau, kad tik tikėjimas gali apversti aplinkui situacijas, kurios mus užgriuvo, bet jį reikia naudoti tą tikėjimą. Ir jeigu tu jo nenaudoji praktiškai niekada, tai tu bijosi pakelti galvą arba būsi neužtikrintas. Prisiminkime, ką Dievas padarė, kai žmonės susiruošė pastatyti Babelio bokštą, norėdami, kaip sakant, išgarsinti savo pačių vardą. Kaip Dievas sutrukdė jų darbą, jis įnešė susimaišymą, nes sumaišė jų kalbas. Jie tarpusavėje nebesusikalbėjo, todėl negalėjo padaryti to, ką buvo sumanę. Konfūzas, susimaišymas. Ir viskas subiro, pasibaigė didžiausia to meto statyba. Ir aš suprantu, kad tipiškai krikščionis nėra linkę taip galvoti, bet, pamėginkime pamąstyti šitą kryptimi. Tu turi valdžią ir autoritetą, taip? Vadinasi, tu turi tą valdžią ir autoritetą, kokią tada turėjo Dievas, nes Jėzus tau paliko savo valdžią, į Jėzus yra Dievas. Ir žiūrėk, lygiai taip pat, kaip tada, velnas buvo įkvėpęs iš didžius žmones, išaukštinti savo pačių vardą, ta prasme gyventi be Dievo, ir jie planavo tai padaryti, tai buvo velnio įkvėpti planai, ir Dievas sumaišė jų kalbas. Dievas išsakė, kad jų kalbos susimaišytų, nes Dievas viską kūrė žodžiu. Lygiai taip pat tu gali išsakyti tą konfūzą ir susimaišymą į velnio planus. Jis planuoja tavo gyvenime nesėkmę, ligą, nežinau, finansinį stygių, nesvarbu ką. Nes jo planai yra aiškus – apvokti, pražudyti, sunaikinti tave. Ir tu turi išsakyti, tu gali tai padaryti. Kad jo planai neįvyktų, kad jis pats susimaišytų tame, ką daro. Kad tie žmonės, kurie yra įkinkyti, kad įvykdytų velnio darbus, kad jie tarpusavį nesusikalbėtų. Ir negalės pasiekti savo tikslo. Kartą mano pažįstamas draugas, jis irgi yra pastorius, pirko pastatą savo bažnyčiai. Ir sakė, mes meldėmės ir aš tikrai žinojau, aš tai buvau gavęs iš Dievo, kad mes turėsim šitą pastatą. Ir va, vykstant šitam pirkimo procesui, staiga atsiranda didžiulė kompanija prekybinė, kuriai labai prireikia va būtent šito pastato šitoj vietoj. Ir ta prekybinė kompanija įsikiša į visą procesą ir pažada tiems, kurie pardavė mano draugų šitą pastatą, didžiulius pinigus, sako, mes jį perpirksim tiesiog, nutraukit su jais sutartį, pasirašykit su mumis, nes mes tikrai jums galim sumokėti tiek ir tiek ir tiek. Ir tada mano draugas sakė, žinai, aš kai tai išgirdau, man tai buvo skaudu ir aš skau viešpate. Taigi aš girdėjau iš tavęs, tu man pasakėjai, kad mes turėsim šitą pastatą, apgink mane. Ką aš dabar galiu padaryti, ką mes galim padaryti? Savaime suprantama, mes neturim tokių pinigų, kad mes galėtume pakelti, kad mes galėtume užmokėti daugiau. Ir Dievas man pasakė, bedėvė rezga planus prieš mane ir prieš tave, kadangi tu atstovauji mane. Ir jie tai daro be manęs, manęs nėra jų planuose. Naudokis tau suteikta valdžia. Liep, kad jie tarpusavę susimaišytų, kaip tada Babelės bokšto statytojai. Ir jis sako, aš pradėjau taip melstis.
te sugriūna bedėvių planai, tegul jiems nepasiseka tai, ką jie daro. Tegul jie pykstasi tarpusavėje. Tegul jie nesusikalba vienas su kitu, tegul jie nesusitaria tarpusavėje. Praėjo kažkur 2 savaitės ir štai pradėjo rašyti laikraščiai, kadangi ta kompanija buvo labai didelė ir žinoma, kad žodžiu, kompanijoje prasidėjo kažkoks skilimas, direktoriai susipyko, kažkokie pradėjo būti dideli pertvarkos procesai ir aišku, jie dabar nebepirks to pastato, nes yra daug svarbesnių dalykų, grinai vidinių kažkokių reikalų. Ir viskas. Tiesiog, žinote, dalinuosiu su jumis savo maldos gyvenimu. Matote, kartais aš manau, mes galime apakinti velnę. Tiesiog jį apakinti. Bet jūs man sakote, tai nelabai krikščioniška. Parodė krašto vietą, kur mes galėtume taip melstis. Be to, pasakyta, laiminkite tuos, kurie jūsų nekenčia. Aš nesakau, kad reikia žmonėms išdurti akis arba juos apakinti. Aš kalbu apie dvasę, kuris stovi už jų. Žiūrėkit, raštas sako, kad pasaulio žmonės negali suprasti ir priimti evangelijos, kadangi šio pasaulio kunigaikštis yra apakinęs jų akis, kad jie nematytų Kristaus evangelijos šlovės. Taigi velnės taip veikia, jis apakina. Tiesa, dvasios gali apakinti žmonės. Ir aš galvoju, nu jeigu tu, parazite, gali kažką apakinti, tai ką aš tavęs apakinti negaliu? Kas čia turi valdžią? Tu ar aš? Aš turiu valdžią. Nu tada tu vaikščiusi kaip aklašuo. Ir nesikandžiusi čia man. Žiūrėkite, Senajame testamente yra labai geras pavyzdys. Kai pranaša ir jo tarna Gijezė apsupo Sirų armiją, ir norėjo jos, kaip sakant, areštuoti, nes dėl jų jie pralaimėjo. Kas įvyko? Pranašas pasimeldė, kad tarno akis atsivertų ir Gijezis pamatė dangišką kariauną, kuri stovyklavo aplinkui jų namus, pranašą ir jį. Ir jis suvokė tada, kad tų, kurie už juos yra daug daugiau, negu tų, kurie yra prieš juos, negu Sirų armijos. Ir ta prasme, tarnas nusiramino. Žodžiu, atsivėrė jo dvasinės akis ir jis pamatė dvasinę realybę ir kad ta dvasinė realybė buvo už juos. Tai nėra istorijos pabaiga. Kas atsitiko toliau? Sako, pasimeldė ir Sirai apako visi. Visi, kurie buvo atėję. Sveiki, fiziškai, stiprus, vyrai, kariai. Visi apako, visi pasidarė kaip aklikačiukai ir pranašas jos nuvedė tiesiai ten, kur jam reikia. Kaip vaikus, kadangi jie buvo akli, o jis tai matė. Ir Sirai simbolizuoja ką? Tai, kas išstoja prieš Dievo tautą. Velniškas jėgas. Sirai tuo metu buvo velnio įkvėpti. Taigi, jie visi apako. Ir aš tas aiškiai sako, kad tai, kas vyko Sename testamente su tais šventaisiais yra pavyzdys to, ką mes turime savo dvasioje. Nes tu turi tą pačią valdžią. Tu gali daryti lygiai tą patį. Todėl aš sakau, kad aš turiu valdžią ir aš galiu ją naudoti tam, kad žmonės, per kuriuos mano gyvenime veikia velnės, nebematytų. Jie nesusigaudytų, ką daro. Jie nebematytų, kaip įvykdyti savo planus. Ir viskas. Ir žinote, šiandien pas mus Amerikoje vyriausybėje dėja sėdi žmonės, kurie veda mus kaip avių bandą į pražūtį. Tiesiog valstybės kursas yra toks. Į nieko gero. Jie patys klaidžioja ir ten pat veda žmonės. Ir žinote, aš manau, kad aš turiu teisę ir netgi pareigą melstis, kad jų planai neišsipildytų. Taip. Ar daug gali nuveikti aklas žmogus? Labai nedaug. Aklas žmogus visada priklausomas nuo reginčio. O jo šviesoje mes regime šviesą, tiesa? Bet pasakysiu jums pavyzdį taip pat iš Naujo testamento, kad jūs čia neišsigastumėt, kad aš kažką tokio jūs mokau. Atsinate apaštalą Paulių? Šitą istoriją prašyta apaštalų darbuose 13 skyriuje, kur apaštalas susitiko su burtininku žiniu Elimu. Jis kišosi į Pauliaus ir į gubernatoriaus pokalbį ir, ragina gubernatorių nekreipti dėmesį į tai, ką kalba jam Barnabas ir Paulius. Ir taigi apaštalas Paulius, tikras krikščionis, apakina Elimą, burtininką.
Ir taškas. Mes turime jėgą ir mes turime ją naudotis, mes galime pakinti mūsų priešą, suprantate? Jis tiek galės padaryti, kiek gali padaryti aklas. Kad ir beprotis, bet vis tiek aklas. Taip, jis turi planus mūsų gyvenimui ir tie planai mums yra labai blogi, jie yra negailestingi ir baisūs. Bet žinote, kai aklas žmogus stengiasi padaryti tai, ką jis suplanavęs yra, tai kaip sakant, iki pirmos sienos, į kurią atsitrenks. Va, tiek ir bus. Tegul atsitrenkia. O mes turime vaikščioti apreiškimo šviesoje. Mes turime matyti, kad Dievas yra mums numatęs padaryti ir turime šviesoje tai daryti. Taigi nepamirškite, jūs turite valdžią ir jėgą skelbti sumaištį į velnio darbus, tegul jo planai nepasiseka. Tegul tai, ką jis yra suplanavęs, sužlunga. Tegul jis pats apanka. Tegul vaikšto kaip aklas. Bet to negana. Kiekvienoje situacijoje mes dar turime išmokti šlovinti viešpatį ir dėkoti jam. Išmokti dėkoti Dievui ir šlovinti jį. Ir šlovinti jį reikia tiesiog dabar. Va toj bjaurioj situacijoj, kurioj tu esi. Šitoj neišsisprendžiančioj problemoj, taip. Tai yra pati ta vieta pradėti šlovinti nuoširdžiai viešpatį. Jeigu gyveni tikėjimu. Ir aišku, tu nešlovini Dievą ir nedėkoji jam dėl to, kad tu atsidūrėjai va tokioje dieviškoje situacijoje, dėl to, kad viskas yra taip blogai. Ne. Bet tu šlovini todėl, kad jis yra tavo pusėje ir jis tavo išgelbėjimas. Ir jo ranka nesutrumpėjo išgelbti tuos, kurie jo pasitiki. Tais laikais, kai mudu su žmona persikraustime į Virdžiniją, mes priklausome nedideliai tokiai organizacijai, kuri buvo prie bažnyčios. Ir mes tiesiog atlikome jo užduotis ir jie mokėjo mums algą. Bet po kelių metų aš supratau, kad Dievas mane šaukė įkurti bažnyčią, įsteigti bendruomenę. Taigi mes tada, nuvažiavę į Virdžiniją, pradėjome apie tai kalbėti. Ir mums mūsų vadovai aiškiai pasakė, jokių čia naujų bažnyčių, darote tai, ką mes jums pasakėm, jeigu norite finansavimo. Bet tas noras įkurti bažnyčią mūsų nepaliko. Jis buvo toks aiškus ir gyvas, kad po poros metų pagaliau mes tai padarėme. Mes paskelbėme, kad įdarome bažnytėlę. Pradėjo rinkti žmonės ir mūsų, kaip sakant, organizacijos vadovai, kuriai mes priklausime, pasakė, arba jūs vykdote mūsų užduotis, tarnaujate mums, o jeigu pradėjote čia kažkokią tai savo veiklą, tai viso gero. Taigi, jie nutraukė mums bet kokį finansavimą ir mes likome visiškai be nieko. Su šeima išsinomavome namą, už kurį turėjome mokėti. Ir nieko, darbo nėra, viskas tiesiog pasibaigė. Ir galiu pasakyti, mums prasidėjo labai labai nelengvas laikas. Taigi praėjo 6 mėnesiai ir mes negalime mokėti įmokų už namą. Neturime iš ko, visiškai neturime iš ko, kadangi praktiškai neturime už ką ir valgyti. Taip, aš buvau dobėjai, aš buvau kaip kalėjime tokioje situacijoje, bet aš tikėjau Dievu. Ir šiaip darėsi aišku, kad mes prarasime namą, nu kadangi kas mus leis gyventi čia nemokamai. Taigi aš paskambinau tą agentūrą, atsiliepė kažką darbuotoją ir aš sakau, mato, tokia yra situacija, mes taip netikėtai praradome galimybę gauti pajamas iš ten, kur visada gaudavome ir jau pusę metų štai negalime mokėti įmokų ir aš tiesiog nelabai žinau, ką daryti, nors aš esu tikras, man Dievas pasakė, kad mes turėsime būtent šitą namą ir aš tikiu, kad mes jo neprarasime ir aš noriu paklausti, yra kokia nors galimybė dar šiek tiek palaukti, nes aš žinau, kad vis tiek aš išeisiu viršų ir aš užmokėsiu visas skolas ir taip toliau. Taigi sakau, nežinau, ką daryti. Ir jis man pasakė, aš žinau, ką daryti. Dievas jūs nukreipė pas mane. Pasirodo, tuo metu ten buvo kažkokia galimybė, kur tokioje situacijoje iki tam tikro laiko, žodžiu, buvo galima padengti ten dalį skolų. Ir jinai pasinaudojo dėl mūsų tą galimybę, žodžiu, mums suteikė ją pasinaudoti, mes net nežinom, kad tai yra. Ir po to jinai taip gražiai išdėliojo tas skolas, kad, žodžiu, mes viską išsimokėjome. Ir nuostabiausia buvo tai, kad po pusmečio pas mus pradėjo ateiti pinigai, finansinė padėtis pradėjo taisytis. Ir aš atsimenu, kai aš pirmą kartą tada nuėjau į paštą ir gavau tokį pirmą didelį čekį, aš išėjau iš pašto ir aš šokau ir dainavau ir dėkojau Dievui,
pakeliui namo. Tiesiog gatvėje, nepriklausomai nuo to, kas ten mane matė, kas ten mane nematė, aš buvau labai laimingas. Kau, Dieve, aš dėkoju tau. Tu mane gelbsti. Štai atėjo tie pinigai, kurie reikalingi. Ir staiga girdžiu, kaip Dievas mane sustabdė. Sako, stabtelk. Sako, sustok. Ir aš sakau, taip. Ir jis man sako, žinai, aš džiaugiuosi, kad tu džiaugiesi. Bet šiaip tai tu turėtum taip pat džiaugtis ir dėkoti man tada, kol dar nebuvo jokių pinigų ir kol regimai nematė, kad situacija išsispręs. Ir aš sakau, supratau, viešpatė. Dabar aš tikrai elgsiuosi kitaip. Todėl ir noriu jums pasakyti, nesvarbu, kokia yra situacija, jeigu šiandien jūs esate tokiame galbūt aplinkybių kalėjime, nežinote, ką daryti, esate ten, kur yra tamsu, išeities kaip ir nėra, ir neaišku, kodėl taip atsitiko, nebūtinai jūs kažką blogai padarėte. Dievas nepasikeitė, jo pažadai nepasikeitė, jo sandora nepasikeitė. Jeigu jūs tikite, pradėkite šlovinti Dievą dabar, liktai jau esate gavęs atsakymą. Nes atsakymą mes gauname, kai meldžiamės. Tiesa? Pradėkite tai praktikuoti. Būkite palaiminti.